Trečiadienio infostudijoje žiūrėkite. Europos paveldo diena šiauliečiai šiemet šves ieškodami miesto šimtmečio paveldo. Didžiausias šalies dvaras surengė kelias dienas trukusią senovinę šventę Bumbulinės. Rugsėjo 19-oji ypatinga visai Europai. Siekiama, kad bent šiandien keliuose nebūtų žūčių. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje trečiadienio infostudiją kviečiu pasižiūrėti. Kasmet rugsėjį visoje Europoje minimos Europos paveldo dienos. Jau ne vienerius metus prie jų prisijungė ir Šiauliai. Šiemet pirmą kartą Europos paveldo dienas organizuojantis Šiaulių turizmo informacijos centras žada gausybę įdomybių ir staigmenų miestiečiams. Vienas labiausiai intriguojančių šventės akcentų – fotoorientacinis žygis atrask šimtmečio paveldą Šiauliuose. Jau daugiau kaip 20 metus Europos tarybos iniciatyva kiekvieną rugsėjį visą Europą mini Europos paveldo dienas. Šiemet jos vyks rugsėjo 21-23 dienomis, na o jų tema – atraskime šimtmečio paveldą. Šiais metais ši iniciatyva ypatinga ir tuo, kad 2018-ieji paskelbti Europos kultūros paveldo metais. Ypatingos šios dienos bus ir Šiauliuose. Šiemet pirmą kartą be Šiaulių miesto savivaldybės vienu iš jų organizatorių tapo ir Šiaulių turizmo informacijos centras. Europos paveldo dienų progą jį žada pakviesti tiek šiauliečius, tiek miesto svečius į pažintinius pasivaikščiojimus, kurie leis pažinti Šiaulius ir kultūrinį jų paveldą naujais, galbūt net šiek tiek netikėtais rakursais. Smagiausia tai, kad šie pasivaikščiojimai su profesionaliais gidais nekainuos nė cento. Visi jie nemokami. Mėly šiauliečiai ir miesto svečiai, būtinai suskupti, užsiregistruoti į pažintinius pasivaikščiojimus penktadienį. Šį penktadienį vyks labai įdomi ekskursija senose Šiaulių kapinės. Šeštadienį mes pakviesim 15 valandai, kviečiame pažinti Šiaulių miestą tarpukario laikotarpį. Tai bus tokie inteligentiški pasivaikščiojimai po Šiaulių miestą. Ir sekmadienį 12 valandą kviečiu prisiminti šimtmečio Šiaulius ir visą istoriją, kuri susieta su Šiaulių šimtmečiu. Na, o vienas labiausiai intriguojančių šiemetinių Europos paveldo dienų akcentų – turistinis fotoorientacinis žygis po Šiaulių miestą. Jame kviečiamos dalyvauti komandos nuo 2 iki 5 asmenų. Organizatoriai prašo norinčius jame sudalyvauti iš anksto registruotis, kad niekam nepritrūktų prizų. Kaip ir visi kiti renginiai, šis žygis visiškai nemokamas. Visų smulkmenų apie šį renginį organizatoriai atskleisti nenori, tačiau užtikrina, jog nuobodu tikrai nebus. Šiemet aktyviems ir smalsiems šiauliečiams paruošėme turistinį fotoorientacinį žygį atrask šimtmečio paveldą Šiauliuose. Taigi, jis bus skirtas šeimoms, draugams, komandoms nuo 2 iki 5 žmonių, todėl kviečiame aktyviai registruotis, atvykti. Pirmą valandą prasideda žygis, atvykti į mūsų Šiaulių turizmo informacijos biurą. Čia gausite žemėlapį. Ir reikės atrasti paveldo objektus ir prie jų nusipavyksluoti, padaryti asmenukę. Ir visų nugalėtojų lauks saldus prizai. Todėl kviečiame aktyviai registruotis. Europos paveldo dienos skirtos skatinti žmonių susidomėjimą tiek savo šalies kultūrą bei istoriją, tiek ir kitų Europos šalių kultūros paveldų, suteikiant galimybę susipažinti su tuo, kas įprastai ne visada prieinama visuomeniai. Šiuo atveju Europos tarybos iniciatyva buvo tokia, kad tiesiog tai būtų kažkoks vienas bendras vienijantis momentas, kur žmonės kad galėtų tiesiog to rugsėjo mėnesį, kiekvienais metais visos Europos mastu lankyti objektus, sakykim, susipažinti iš arčiau su kiekvienu kultūros paveldo objektu. Galbūt, tarkim, kai kurie objektai apskritai yra uždari ir visuomenė įprastai negali jų pažinti, bet vat būtent šių renginių metu jie patampa atviri, ta prasme, tai ir tiesiog žmogus gali iš arčiau su jais susipažinti. Organizatoriai džiaugiasi, kad šiemet prie jų prisijungė ir bendro organizatoriumi tapo dar ir Šiaulių Juliaus Janonio gimnazija. Išsamesnį informaciją apie Europos paveldo dienų programą, registraciją į renginius galima rasti Šiaulių turizmo informacijos centro internetinėme tinklalapyje ir socialinio tinklo Facebook paskyroje.
Šį vakarą info studijoje svečiuojasi Mantas Indriūnas, Lietuvos socialdemokratų partijos Šiaulių miesto skyriaus pirmininko pavaduotojas. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi, Šiauliuose rugsėjo 20 dieną bus rengiamas seminarų vakaras. Pristatykite tą vakarą, koks tai yra renginys, kada ir kur tiksliai jis vyksta. Taip, tai bus seminarų vakaras, kuris vyks šį ketvirtadienį, rugsėjo 20 dieną, 17:30 Polifonijos salėje, Aušos salėje 15. Kam skirtas šis renginys, kuo jis ypatingas? Šis renginys yra skirtas iš tikrųjų artėjančio gimtadienio, tikrojo Šiaulių gimtadienio proga, kuris vyks 22 dieną. Tai norėtume pakviesti visus šiauliečius dalyvauti, susipažinti su mūsų skyriumi, su mūsų veiklomis. Seminare žinomi lektoriai pristatys artėjančių rinkimų juodasias technologijas, ar ne? Kokiomis temomis jie kalbės, kokie tie pranešėjai laukia šitame renginyje? Taip, tai turėsime tris pranešėjus. Tai pirmasis Vytauto didžiojo universiteto profesorius, daugelio knygų ir straipsnių autorius, daktaras Lauras Bielinis. Antrasis daugelio televizinių projektų laidų vedėjas, knygų taipogi ir straipsnių autorius, konsultantas, lektorius, charizmatiškasis Giedrius Drukteinis. Na ir trečiasis šiaulietis, dailininkas, dizaineris, kraštotyrininkas Bilius Puronas. Nu, pranešėjai, kokiamis temomis jie pasisakys, ką įdomus bus galima išgirsti? Tai Lauras Bielinis pasisakys būtent juodųjų technologijų naudojimo rinkimuose, kaip nuo jų apsisaugoti, kaip jas atskirti. Giedrius Drukteinis kalbės apie šių laikų etiketą, kaip jį galima, ko jis skiriasi nuo, tu vadinam, senųjų laikų etiketo, kaip jį galima panaudoti, bandant palenkti vieną ar kitą asmenį, kaip pasirodyti. Ir Vilius Poranas pristatys vėlgi Šiauliuose gyvenančius asmenis. Greičiausiai vėl bus diskusija, kurioje Vilius Poranas bandys įrodyti, kad Šiauliai yra geriausias miestas galaktikoje. Na ir nepaslaptis, kad rinkimai artėja ir 19 metais jų bus net treji Lietuvoje. Ką jūs pastebite, ar jau yra prasidėjusios tos kovos, ar tų juodųjų technologijų iš tikrųjų būna daug? Vėlgi, dėl ką kalbėti apie rinkimus, tai greičiausiai, kad jie jau yra prasidėję, rinkiminės kompanijos, kad ir nėra oficialaus starto, bet jau matosi, kad partijos pradeda savo rinkiminės kompanijas, o dėl juodųjų technologijų, iš tikrųjų, vėlgi, po seminaro galbūt mes patys, profesorius mums išaiškins, kaip jas atskirti, kaip, kokios jos yra. Ir, nu, manau, patiems šiauliečiams bus naudinga tai išgirsti ir atsirinkti savo lyderius. Nu, Šiauliuose, ar tos rinkiminės, prieš rinkiminės kovos, ar šios būna? Mano galva taip, nes Šiauliai tokie kaip ir skaitosi Lietuvos rinkimų sostinė, ta prasme, kaip kokie rezultatai būna Šiauliuose, kokios kovos būna Šiauliuose, palytai greičiausiai būna ir visos Lietuvos, ta prasme, rezultatai ir tendencijos. O ko jūs tikitės iš šių rinkimų? Ko laukiat? Ko galbūt bijot? Kokios tos baimės yra? Na, iš tikrųjų, mes turime savo rinkiminį štabą, su kuriuo intensyviai dirbame ir bandome tas baimės rasti ir, nu, tiesiog jas išvengti, jų tiesiog, nu, spręsti tas problemas, nusimatyti jas. Daug kalbate šiais metais apie atsinaujinimą savo partijos. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes pirmoji eilė atsinaujiname pas save viduje, atsinaujiname taipogi ir prieš rinkėjus, tai galbūt tas pagrindinis yra, kad pradedame nuo savęs naujintis. O kodėl to reikėjo? Kodėl reikėjo to atsinaujinimo, galbūt to, na, kaip galima pasakyti, šviežio kraujo? Iš tikrųjų, keletas faktorių tai pastumėjo, tai naujasis pirmininkas socialdemokratų partijoje yra atsiradęs, taipogi atskilo senieji socialdemokratai, kurie, ta prasme, kad išvengti to, kad suprasti, kurie yra kurie, tai tiesiog, nu, norime parodyti, kad mes naujinamės, kad atsinaujinam. Kaip galvojate, ar tie žingsniai, atsinaujinimas, ar padės stabiliai išlikti Šiaulių politinėje toje rinkoje ir ar tai padės, na, išsikovoti nemažiau kaip dabar vietų taryboje?
Jo, iš tikrųjų tikslas yra nemažiau nei turime dabar, bet nu, greičiausiai, kad stengsime, kad būtų kuo daugiau tų vietų. Na ir rydienos rugsėjo 20-osios renginys, dar kartą mūsų televizijos žiūrovams priminkite, kada ir kur tiksliai reikia būti, norint sužinoti apie rinkimus daugiau. Taip, tai reikėtų būti Polifonijos salėje, 17:30, vyks renginys žinutė tau, ne tik apie politiką. Ar mokamas renginys? Tikrai ne, iš tikrųjų kviečiame su šiauliečius, renginys nemokamas, prašom drąsiai dalyvauti. Ir bus, nu, lauksime jūsų. Labai ačiū, kad šį vakarą buvote mūsų studijoje. Ačiū Jums. Tęsiam info studiją. Pakruojyje antrus metus iš eilės rengiamos bumbulinės. Šventė turi gilias tradicijas. Praėjusiame šimtmetyje taip dvaro baronas atsidėkodavo pavaldiniams už vasaros triūsą. Pakruojo dvaras kelias dienas skambėjo nuo įvairiausių muzikos garsų ir lankytojų šurmulio. Čia surengta senovinė šventė bumbulinės. Nors šventė turi gilias tradicijas, po ilgos pertraukos ji rengiama tik antrą kartą. Dvaro baronas pasakoja, kad bumbulinės yra įmantrios gastronomijos apiniuoto gėrimo ir muzikos festivalis. Istorija byloja, kad bumbulinės praėjusiame šimtmetyje rengdavo Pakruojo dvaro baronas. Paprastai jos vykdavo rugsėjį, mat baronas norėdavo vienu šūviu nušauti du zuikius. Dėkoti pavaldiniams už vasaros triūsą ir motyvuoti juos rudens darbymečiui. Taigi bumbulinėse netrūkdavo pramogų, o šventės svečių gomurius glostydavo ant laužo kepti valgiai. Na, turbūt kyla klausimas, kas tos bumbulinės. Asocijuojasi turbūt su įvairiausiais žodžiais, bet reikėtų suprasti paraidžiui, tai yra nuo žodžio bumbulas. Matot, šitas dvaras buvo pastatytas kaip polivarkas. Kaip ūkinės paskirties dvaras. Didžiulė ūkinė dalis, moderni ūkinė technika. Ir žinot, prieš kiekvieną darbymetį, sezoną darbo, baronas susikviesdavo komandą darbininkų. Ir ne kiekvieną priimdavo. Žinot, prie modernios, tuo metu modernios, kuliamosios, prileisė kokį pijokėlį atsiprašant, tai jeigu ne sau, tai kitam rankas nutrauks. Tai žinot, ne kiekvieną priimdavo ir tie, kurių nepriimdavo, tuos, kuriuos priimdavo, vadindavo bumbulais. Atgijęs dvaras lankytojams atvėrė visas duris. Čia buvo galima rasti įvairiausių pramogų. Senovinės linksmybės atgijo šių dienų kontekste. Buvo galima paragauti tradicinių ir neįprastų gėrimų, pristatyta net pušimtis alaus pavadinimų. Lietuviams įprastus ant laužo keptus šašlykus pakeitė dvariški patiekalai. Bebriena, stirniena, žemėje kepta aviena. Susirinkusieji buvo vaišinami ne tik sočiais patiekalais, štai desertų salėje stalai buvo nukloti įmantriausiais saldumynais. Na, o pasisotinus buvo galima apžiūrėti ir kitas erdvės. Dvare veikė kostiuminė, bankas. Kvapais nosį kuteno Žano Žako parfumerinė turinti savitą istoriją. 19 amžiaus pabaigoje vienas iš dvaro baronų turnė po Europą metu susipažino su žymiu parfumeriu iš Graso. Norėdamas nustebinti savo mylimąją, baronas parfumerį pakvietė į Pakruojo dvarą, kad šis pagamintų kvepalų. Kviečiamas 2 mėnesiam, jis pasilieka visiškai nekukliai 7 metus. Tokie nekuklus svečiai. Vyksta įvairūs pokyliai, gaminami įvairūs buduaro, kvapai auginamos prieskonių žalelės. Na, tik tiek, kad saulė mus netaip dažnai lepina, todėl iš mūsų lietuviškų galų mes kvepalų nepagaminsime. Viską reikia atsivežti iš ten, kur saulė aktyvi ir kaitri. Na ir atvykę, šia Žanas Žakas atveža visko. Kvepalų, kvapų, prabangos, apkalbų, tai yra to, ko reikėjo vat, ir šitam dvarui. O čia ir jūs matote parfumerio vargonus. Taip yra išdėliotos pirmos, antros ir trečios natos. Taip vyksta ir kvepalų gamyba. Pačios prabangiausios natos ateina vėliausiai, todėl niekada nespręskite apie kvepalus nuo pirmojo purkštelėjimo. Bumbulinės dvare aidėjo 3 dienas. Pirmoji buvo tradicinės muzikos diena, antroji orkestrų diena. Ją vainikavo didžiųjų orkestrų lenktynių vario audra baigiamoji dalis, kuri suvienijo apie 300 muzikantų.
trečioji gastronomijos ir sportinių rungčių diena. Festivalio lankytojai galėjo lenkti rankas, kilnuoti svarščius, žaisti simultaną su šachmatų didmeistre Viktorija Čmilyte Nilsen. Pakruojo dvaras yra didžiausia Lietuvoje išlikusi dvaro sodyba. Čia neretai atkuriamas 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios dvaro gyvenimas. Tiek pagrindinių naujienų šiandien ir toliau likite su mūsų kanalu. Gražaus likusio vakaro ir iki pasimatymo rytoj. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda krovininius automobilius, vilkikus ir puspriekabes. Teikia profesionalias autoserviso paslaugas. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsarginės dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas išnuomoja daugiau nei 1,5 hektaro ploto aikštelę krovininio transporto laikymui, automobilių komisiniam pardavimui ar bet kokiai kitai veiklai vykdyti. Teritorija saugoma, aptverta tvora, bei stebima vaizdo kameromis, įrengtas apšvietimas. Taip pat išnuomojamos administracinės patalpos biurams ar komerciniai veiklai, įrengti kabinetai yra visos komunikacijos. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Rugsėjo 19-ąją visoje Europoje vykdomas vairuotojų itin palaikomas projektas Edward, kurio pagrindinis tikslas – diena be žūčių keliuose. Lietuva prisidėdama prie Edward įgyvendinimo tikslų, taip pat viena iš projekte dalyvaujančių valstybių. Eismo dalyviams ypatinga dėmesį šiandien skiria ir Telšių apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos skyriaus pareigūnai. Nuolat vykdydami intensyves eismo dalyvių kontrolės, šią dieną jie sutelkia itin gausias pajėgas tiek eismo dalyviams kontroliuoti, tiek priminti pareigas ir kiekvieno jų atsakomybę, kad žūčių keliuose būtų išvengta. Siekdami, kad keliuose eismo dalyviai būtų saugus, kelių policijos skyriaus pareigūnai vairuotojams ir pėstiesiems priminė galimas atsainaus elgesio pasekmes, eismo įvykius ir juose nukentėjusių žmonės. Būk atsakingas už save ir kitus, iki nelaimės vos vienas žingsnis. Vairuotojams dalyjamuose skrajutėse teigia pareigūnai, ragindami paisyti kelių eismo taisyklių reikalavimų, būti atidžiais, neskubėti įvertinti keliuose galimą riziką ir grėsmę. Ilgalaikis projekto Edward tikslas – žūčių ir rimtų sužalojimų pasaulio keliuose mažinimas. Siekiant įgyvendinti Telšių apskrities kelių policijos skyriaus pareigūnai ir toliau nuolat vykdys griežtas kontrolės keliuose, netikėtus rytinius patikrinimus rengs bei ilgalaikes prevencinės priemonės. Telšių apskrityje keliuose pernai per 8 mėnesių žuvo 9 žmonės, šiemet iki šios dienos 4. Gali būti, kad gyvybės keliuose saugo ir policijos nuolat rengiami reidai bei prevencinės priemonės. Prie užrakintų kabineto durų padėtas raktas, o kabinete šalia užrakinto seifo stalčiuje raktas nuo seifo, kuriame saugomi parduotuvės pinigai ir banko kortelė. Taip, kai kurios parduotuvės saugo savo turtą. Tiesiog sudarytos visos sąlygos, kad tik patogiau būtų po prekybos centrus slankiojantiems vagims. Dėl tokio nusikalstamo aplaidumo šių metų pavasarį nukentėjo Šiaulių Akropolyje esanti žaislų parduotuvė. Kai balandžio 9 dieną parduotuvės vedėja neberado stalčiuje laikomų seifo raktų, pamanė, juos pametė. O kai iškviesta spynų atrakinimo tarnyba seifą atidarė ir ji pamatė, jog jame nebėra parduotuviai priklausančių pinigų, tai yra 3360 eurų, štai tada ir atėjo supratimas, laisvai prieinamais raktais pasinaudojo vagišiai. Šios vagystės tyrimą Šiaulių miesto ir rajono policijos komisariato pareigūnai pradėjo nuo vaizdo kamerų įrašų peržiūros. Jų dėmesį atkreipė po parduotuvės lankiuojantis ir kažkokius ženklus vienas kitam rodantis vyras ir moteris. Reikėjo identifikuoti jų asmenybės ir čia padėjo kolegos iš Vilniaus. Jie iš karto suprato, kad tai jiems gerai pažįstamas 45 metų vilnietis, ne kartą teistas už vagystes ir kitus nusikaltimus Lietuvoje bei užsienyje.
Vilnietis sukurpė keistą istoriją. Teigė, su žmona atvažiavęs į Šiaulių Akropolį ir vaikščiodami po parduotuvę susipyko. Pykčio apakintas vyras vaikščiojo po žaislų parduotuvę ir staiga išvydo duris. Pamanė, kad tai tualetas ir įėjo. Patalpoje vilnietis pamatė seifą ir tą pačią sekundę jam kilo mintis patikrinti, ar jame yra pinigų. Seifo raktų ilgai ieškoti nereikėjo. Jį rado padėta rašomojo stalo stalčiuje. Iš seifo vyras pagrobė rastą piniginę ir pinigus. Nors sulaikytas įtariamasis tyrėjams tvirtino, kad povoktuosius pinigus išleido, tai yra pragėrė su draugais, tačiau pažadėjo parduotuvį padarytą žalą atlyginti. Ir atlygino. Dėl to iki teisminis tyrimas nukentėjusiam ir įtariamajam susitaikius buvo nutrauktas. Uždaroji akcinė bendrovė Grafų Baldai plečia savo veiklą ir siūlo darbą. Išbandyk Taksify paslaugas Šiauliuose nemokamai. Parsisiusk Taksify programėlę ir gauk 4 eurus dovanų pirmai savo kelioniai. Pasinaudok nuolaidos kodu Siauliai ir važiuok Taksify. Ketvirtadienį ir toliau lepins vasarišką šilumą. Artimiausia naktis bus giedra, be kritulių temperatūra sieks 13 laipsnių šilumos. Ketvirtadienio diena numatoma rami ir saulėta, pūs silpnas pietų pietvakarių krypties vėjas, kritulių neprognozuojama. Termometro stulpelis dienojus pakils iki 26 laipsnių.